Labas, Linas Matulis, supergentis.lt. Šitam video papasakosiu, kaip bėgti ilgus atstumus, nedrožiant savo organizmo. Kadangi mes su bičiuliais ruošiamės už poro savaičių bėgti 100 km, aktualu man ir gali būti aktualu tau. Tai pirmas principas yra toks, tu turi sulygiuoti visą savo kūną į vieną liniją. Iš šono. Galva, pečiai, klubai ir pėdos turi būti visą laiką vienoje linijoje. Kodėl? Nes jeigu tu įsivaizduok kažkokią struktūrą, ar ne? Nu, koloną. Jeigu tu paduosi spaudimą iš viršaus, šitokiu būdu atlaikys labai daug. Bet jeigu bus išlygiuota, tai šičia prasideda apkrovimai dideli į vieną mažą tašką ir gali tau pradėti skaudėti nugaros apačią, kaklą ir panašiai. Tai galvą įsistatom šitaip. Tiesiog paėmi su pirštu ir įspaudi atgal. Ir gali dar įsivaizduoti, kad tave tempia už stygos į viršų kažkas. Ne? Pečių pozicija tokia. Pakeli į viršų, atloši atgal, nuleidi žemyn ir atpalaiduoji. Tada sekantis taškas yra klubai. Klubuose gali įsivaizduoti, kad tu esi pamautas ant horizontalios stygos ir ant tos pačios stygos, tam pačiam taške, klubai turi dvi pozicijas. Viena tai yra ančiuko uodegėlė, o kita yra paversta į priekį. Tai bėgti reikia laikant klubus pavertus į priekį. Nes jeigu tu turi ančiuko uodegėlę, vėl tavo didelė apkrova gaunasi tą mažą išlinkimą ir tau pradeda skaudėti nugarą. Kas toliau? Toliau rankos. Rankas laikai suspaustas į kumštį, bet neįtemptą. Ir suspausti kumštį reikia tam, kad bėgant kažkur pro krūmus, medžius, neužkliūtų tavo pirštai ir negautum traumos. Arba jeigu bėgi maratone su daug žmonių, kad neužkliūtų mužių ir nesusitraumuotum. Gal skamba kvailai, bet tai yra visiškai įmanoma. Ir rankos, dar viena taisyklė, kai rankos juda, labai svarbu, kad jos nekirstų šitos ašinės linijos. Nes jeigu tu pradedi kertės šinę liniją, tai tu sukuri sukimo momentą į šoną, kai tuo tarpu tavo tikslas yra bėgti kiek galima į priekį. Tai nekirsta šinės linijos, visą energiją nukreip bėgimui į priekį. Toliau, nuo rankų, klubai buvo, keliaujam į pėdas. Pėdos visų pirma, jų pozicija turi būti, jos turi būti lygiai grečios. Ne šitaip, ne šitaip. Nes jeigu tu bėgi pasukta pėda, tai sukuri sukimo momentai į kelio sąnarį. O kelio sąnarys jis tai yra kaip ir piršto sąnarys, ar ne? Jisai lankstosi tik tai šitai, pirmyn ir atgal. Ir nesisukinėja į šonus, kaip kad daro, pavyzdžiui, riešų sąnarys. Todėl jeigu tu sukuri sukimo momentą į šoną, kelio sąnariui, ir bėgi didelį laiką, didelį atstumą, tu labai stipriai gali sugadinti savo kelio sąnarius per trumpą laiką. Ir tada paskutinis momentas yra jokių būdų neleisti kojos ant kulno nestatyti, o nuleidinėti ant priekinės kojo dalies. Įsivaizduok, kad ant tos pagalvėlės, ar ne? Kodėl? Vėl labai paprastas dalykas. Jeigu statai ant kulno, tai tu kali visą šitą smūgį tiesiai į kelio sąnarį. O jeigu tu statai koją ant priekinės dalies, tai per visą pėdą tu amortizuoji ir sugeri tą smūgį ir paskirsti labai labai tolygiai per visą kūną. Tai pozicija tokia, kai tu šitą poziciją susistatai, pats bėgimas tada atrodo labai paprastas. Stovi pozicijoje ir užuot perkelėdamas savo kojas į priekį, tu darai taip. Laikai visus taškus vienoje linijoje, pasvyri ir užuot nuvirtęs, tiesiog perkeli koją. Tada gaunasi, kad tave veda gravitacijos jėga, tavo svorio centras pasikeičia ir tave tempia gravitacija užuot naudojus savo raumenį. Praktiškai viskas, labai svarbu bėgant nuolat pasitikrinti, ar mano galva vietoj, ar pečiai atlošti ir atpalaiduoti, ar rankos neįtemptos ir suspaustos į kumštį, ar klubai paversti į priekį, ar leidžiusi ant priekinės kojų dalies. Nes tai užtrunka, kol išmoksti tą techniką, tikrai užtrunka ir ypač svarbu stebėti,
kai tu jau esi pavargęs. Nes kai tu esi pavargęs, tavo dėmesys nuklydinėja į šalį ir labai lengvai gali išsilygiuoti šitą poziciją. Aš pats esu nubėgęs maždaug 30 km per dieną ir vakare grįžau namo su didžiuliu raudonu, skaudančiu slanksteliu šitoj vietoj, nes mano galva išsilygiavo ir kdung, maskatavosi, nežinau kiek laiko. Viskas. Naudok šitą techniką į sveikatą, bėgiok sveikas ir laimingas. Susitiksim, iki.